pristatome Erasmus Plus programos finansuojamo bendradarbiavimo partnerysčių projekto MIREST audio įrašus. Projekto metu mūsų mokytojai kartu su psichologais organizavo kūrybinės dirbtuves garbingo amžiaus asmenims, kurie COVID-19 pandemijos metu išgyveno stresą, tačiau rado savyje jėgų atsitiesti. Šiuose įrašuose pateikiami asmeniniai dalyvių liudijimai, kuriuose jie atvira širdimi apibūdino savo gyvenimą, emocijas ir sunkumus, su kuriais susidūrė tomis dienomis, o taip pat, kas jiems padėjo išgyventi pandemijos laikotarpį. Istorija nutiko 2022 metais, vasario mėnesį. Mano vardas Aleksėjus, man 67 metai. Turiu Lietuvos pilietybę. 45 metus gyvenu Lietuvoje. Nors esu gimęs Ukrainoje, tačiau būdamas 20 metų atvykau į Lietuvą. Įsigijau aukštąjį išsilavinimą. Čia sukūriau šeimą, visus metus dirbau mėgstamą inžinieriaus darbą ir laimingai gyvenau visus šiuos metus. 2022 metais pavasarį sulaukiau skambučio iš Kryme požemėje esančio brolio. Brolis pats paskambino. Aš girdėjau, kad brolis bėga, sunkiai kvėpuoja, aplink griaudėja sprogimai. Brolis kalbėjo, kad nežino, ar išgyvens. Aš klausiausi jo, ašaros bėgo upeliais. Nesupratau, kad tai gali būti atsisveikinimo žodžiai. Esantis kartu žmonės godė, linkėjo tikėtis geriausio, siūlė vaistų. Šitos patirties aš niekada nepamiršiu ir tikiuosi, kad to daugiau neišgyvensiu. Nors esu kilęs iš tų kraštų ir gyvenime patyręs karą, šiam karui nebuvau moraliai pasiruošęs. Prieš karą bendraudavau su artimaisiais gyvenančiais Ukrainoje ir vis įsivaizdavau, kad laukia sudėtinga situacija, bet tikrai nesitikėjau, kad tai bus siaubinga. Nesitikėjau, kad bus naikinami ištisi gyvenamųjų namų kvartalai, griaunamos mokyklos, ligoninės, žudomi civiliai žmonės. Tai be abejo buvo tikras šokas. Toliau sekė siekis išvežti artimus iš karo zonos, bet jie pasirinko likti tėvynėje, tik persikėlė į saugesnę zoną. Kiekvieną dieną susisiekdavau su ten likusiu broliu ir jo šeima ir kiekvieną dieną jaučiau nerimą, jeigu pastarasis nekeldavo telefono ragelio. Įsibėgėjus karui nerimas sustiprėjo, jaučiau įtampą, beprasmybę. Baimė dėl savo ir aplinkinių saugumo ateities vis didėjo, labai sustiprėjo išlikimo instinktai. Man buvo sunku ir toliau užtikrintai gyventi įprastoje savo rutinoje. Aš vis ieškojau būdų, kaip padėti ten likusiems giminaičiams ir visiems tautiečiams. Nuo nerimo sušlubavo mano paties sveikata ir tada kreipiausi į medikus. Įgūdžiai leidė man prisitaikyti prie sunkumų. Palaikantis ryšys. Mano šeima tai žmona ir suaugę vaikai, kurie gyveno netoliese. Visi kartu dalinomės savo išgyvenimais, nerimu, palaikė vienas kitą, stengėsi padėti kiek galima. Krizinių laikotarpių iki tol turėtų asmeninių resursų nebepakako tvarkyti sudėtingais, stresiniais įvykiais ir išgyvenimais. Aš praradau saugumo kontrolės jausmą, todėl artimųjų palaikymas tuo metu tampa itin reikšmingas. Tikėjimas. Visų pirma, stengiausi neleisti, kad mane pavergtų baimė. Visą gyvenimą tikėjau Dievu ir šią akimirką mane palaikė tikėjimas. Maldose kreipdavausi į Dievą, ypač prašydamas pagalbos artimiesiems. Prašydavau pagalbos ir atkuriant teisingą taiką Ukrainos žemėje. Ypač meldžiausi už tuos, kurie gina Ukrainą, kurie tomis dienomis yra
pasiaukojimo ir atsidavusios tarnystės savo tautai pavyzdys. Išgyventi šį laikotarpį man padėjo psichoterapeuto pagalba. Dukrai pasiūlius kreiptis į terapeutą pradžioje neatpykau. Mano manymu, kai šeima išgyvena tiesioginę grėsmę, kreiptis pagalbos dėl nemigos buvo savanaudiška ir pinigų švaistymas. Bet ilgainiui supratau, kad mano problema tik gilėja ir gali sukelti dar didesnis, todėl nusprendžiau pabandyti. Tačiau mano šeima tam prieštaravo, nes jau nebesu stiprios sveikatos, o dėl amžiaus jokios organizacijos manęs nepriėmė. Iš pradžių pykau ir jaučiausi negalintis nieko padėti. Tačiau vėliau atsirandant vis daugiau organizacijų padedančių nukentėjusiems nuo karo ir remiančioms Ukrainos gyventojus, aš vis dėlto prisidėjau prie jų veiklos, skirdamas visą savo laiką.